Malonu vėl matyti jūsų tiek daug. Ir malonu, kad jūs susirinkot šitą progą. Visi žinot, kurie. Mums labai malonu pristatyti garbius ir labai mylimus svečius. Knygos autorių į Pasiro iš Paryžiaus ir jo žmona Suzanne. Ir jie pristatys knygą, kurios pagrindinė geroja mums šiaip labai gerai pažįstama, atrodo ir žinoma, ir štai jinai jau ir knygoje. Ir mes susipažinsim dar kitaip, kaip tai dar per knygą, negu taip daug ją matydami ir su ją draugaudami. Taip, tarpdusiu visą vedimą į rankas Donatui Pusliui, Bernardinų redaktoriui, kuris moderuos visą šį renginį. Tai iš mano pusės, ko gero, tik tai tiek, leiskite pasidžiaugti, leiskite pasidžiaugti, matom visus šitas garbius ir mylimus žmonės, jūs visus čia. Ir galėsim pradėti. Renginys, ko gero, dėl autoriaus ir dėl to, kad knyga yra anglų kalba, turėtų vykti lyg ir anglų kalba. Kam reikia vertimo, mes su Donatu aiškinam, ar reikėtų tai versti paraleliai čia pat, ar kažkam tai reikėtų prisėsti mažą grupelį ir aš galėčiau padaryti ją. Reikia čia pat versti. Kurie mums čia galėtų padėti. Tai mes turim šitą susiorganizuoti. Tai aš nebesisveikinsiu angliškai, visą tą padarys moderatorius. If you are very welcome and your wife Suzanne, to have, we are very honored and pleased to have you here in our library and to have the heroine of your book, which is very loved in Lithuania, and I will be very happy to find out hero from your book, even more what we haven't been able to notice while seeing her in Lithuania. Thank you very much. So, the floor is yours, Donatas. Good evening, everyone. It's my big pleasure to welcome all of you here in this wonderful Vilnius Jewish Public Library. First of all, I would like to invite Ms. Irena here to join us. I know that you prefer to stay in the background. You are reluctant to come to the epicenter of the events, but please join us for a discussion. And what can I say? I feel very honored to meet Eve here. And at the same time, I'm very stressed and I'm kind of losing my English abilities because this event is very important for me personally, and I think for all of you who had an opportunity to meet Ms. Irena, to know her, to become friends, and for all of you who waited for this book to be published, I'm very happy that we have author of this book here, Mr. Eve. So I would like to start by asking him a very simple question. How did you? Yeah, I will translate everything. So the book is the final result. That we see now, but your interest in Lithuania developed much earlier. You came here. I know that your wife, Ms. Suzanne, is very interested in Latvia, in the other Baltic country, and she published a book about Latvian art in the interwar times. Also a very wonderful book, which deserves attention. But how did you, Eve, come to Lithuania? How did you meet Irena? And how the project of the book was born? Tai aš trumpai išversiu, iš tikrųjų labai svarbus renginys, nesikartos, asmeniškai man labai irgi svarbus. Ir tiesiog mes visi laukiam šitos knygos ir džiaugiamės, kad šiandien galime čia turėti ir knygos autorių, Ivą Plasero, ir tiesiog klausiu jo, kaip nutiko, kad jisai atvyko į Lietuvą, susipažino su Irena, domėjosi šitą šalimi, jos istoriją ir galų gale, kaip gimė tos knygos projektas. Ir tiesiog dar paminėjau, kad jo žmona vėlgi irgi yra Baltijos šalių fanė, pavadinkim taip, yra parašiusi nuostabią knygą apie tarpukario Latvijos dailę, meną ir taip, kaip tas menas padėjo formuotis tapatybei. Tai va, tai dabar perduodu žodį. Ir...
Yes, thank you. Well, I would like to say that I am very thankful to be here, and I'm somewhat also impressed to be here and to talk about this book in the presence of Irina and of so many people who probably know her better than I do. Aš esu labai laimingas, kad esu čia ir labai džiaugiuosi, kad galiu pristatyti čia šitą knygą, dalyvaujant kartu ir Irenai ir iš tikrųjų dalyvaujant žmonėms, kurie, manau, Irena pažįsta žymiai geriau negu kad pažįstu aš. We have known each other for some 25 years. We met at the occasion of meetings concerning minorities, the protection of minorities, ethnic minorities in Lithuania. Mes su Irena esame pažįstami na, maždaug 25 metus, o susitikome susitikimuose, kurie buvo skirti aptarti etninių mažumų apsaugai Lietuvoje. And during our first meetings I was very impressed by the person, and then I started sympathizing a lot with her. Per pirmuosius susitikimus aš buvau sužavėtas Irenos asmenybės ir nuo to laiko labai jai simpatizuoju. We started discussing at length of different topics. Mes daug diskutuodame įvairiausiais klausimais. And we never got mad at each other. We enjoyed the discussions. Ir mes mėgavomės tomis diskusijomis, niekados nesusipykom, nesusikivirčiavom. And it is only very many years after than I thought of writing this book. Ir tik po daugelio metų aš pagalvojau, kad galbūt laikas parašyti knygą apie tai. I have written many books, but never a biography. Aš parašiau daug knygų, bet ir niekados nebuvau rašęs biografijos. And I am not sure I am able to do it even now. Ir dar dabar nesu tikras, ar aš tai gebu padaryti. But I think that if somebody was in a position to do it, I was probably this person. Tačiau, jeigu kažkas ir galėtų padaryti, tai manau, kad aš fully unaware of the difficulties. Nes aš visiškai nežinojau, kokie sunkumai manęs laukia. Nebuvau dėl to tikras. That's all. Okay, so then I would like also to ask Irena, how did you feel about this book? Mr. Ivo said to me that you were at the beginning quite reluctant that your personality will be exposed in the book, and but somehow, how did Eve manage to persuade you that it's a necessary book? Tai aš paklausiu Irenos apie tai, kad, na, žinau, Ivas man užsiminė, kad iš papradžių nelabai norėjo, nebuvo tokia entuziastinga dėl šio projekto ir nelabai norėjo, kad na, jos asmenybė taptų epicentru knygos, bet tai vat ir tas klausimas, tai kaip galų gale Ivui pavyko įtikinti, kad ta knyga yra reikalinga, na, būtina. My very short answer would be that I love Eve, and he asked me, and I couldn't say no. Mano labai trumpas atsakymas būtų toks, kad aš labai myliu Ivais manęs paprašė, ir aš tiesiog negaliu jam pasakyti ne. But I feel embarrassed even now. I'm still alive, and people are talking about me. Not so uncomfortable. I'm a very private person. I can talk, and I was teaching and so on, but I never opened my private life. I'll just translate. Tai Irena sako, kad na, nekados man nebuvo taip, na, kad norėjo būti privatus asmuo, kuris na, visą savo privato gyvenimą na, pasilieka savo, jį mokė, jį dėstė, tačiau na, vėlgi tai kaip privatus gyvenimas yra na, išskleidžiamas, tai yra visai kas kita ir net dabar yra na, tam. Ir aš dar noriu pasakyti, kad paskui nebus progos, kad nežiūrint visko, aš esu labai laiminga, nes šitai salėje susirinko begaliniai brangus man žmonės.
Ir aš esu laiminga, kad jūs esat, kad mes esam kartu. Ir turbūt didesnės vertybės nėra negu jūsų draugystė. Yes, you want to try. Yes, I want to say that it's not a biography in the common sense of the word. I didn't enter much into the personal feelings, psychological history of the person. I tried to make it more a sort of intellectual history of a journey across Lithuania's history from the Smetona time to this to the current period. I tried in no way to be embarrassing, and we, of course, I didn't write it separately from Irena. We discussed everything, and I tried to be as truthful as possible while remaining slightly distant from the psychological aspects of the topic. And I must tell you, it wasn't simple. It wasn't simple because we are very close to each other, and finally we know each other well. So it was an exercise of maintaining a certain distance while saying things which were not easy to express, even language-wise. So English is not my mother language. Ponas Yvas iš tikrųjų vėlgi norėjo rašyti ne tik vieno žmogaus biografiją, kur atskleistų kažkokius tai privačius asmeninius išgyvenimus, kažkokią atskleistų asmenybės psichologinį portretą. Jam labai svarbu buvo per asmenybės prizmę pažvelgti į Lietuvos istoriją nuo smetonmečio einant iki mūsų dienų ir kaip per konkrečią asmenybę mes galime tą istoriją regėti. Aišku, tas dalykas, istorijos rašymas, nebuvo toks lengvas, kadangi jie yra pažįstami ir nuo tam tikrų dalykų teko kažkokią distanciją išlaikyti, tą galbūt nešališkumą ir tai pavyko, nors nebuvo lengva. Okay, so when and how actually did you realize finally that you want to write this book, and how did you start? Actually, I imagine you know, Irena, how did you make that dialogues? Did you discuss the project of the book together, or you had some idea what you want to do and you gave the proposal to Miss Irena? No, everything took place in a more spontaneous way. The idea to publish a book in English about Irena came during a conversation with Leonidas Gonskis, who is running a collection within the frame of this publisher, Brill. And he said, I would be very happy to welcome this book in the in our Baltic collection. And then I came up with a chronology of what I understood of the correspondence between Irena's life and Lithuania's history. And I found it absolutely fascinating to match the two. And I presented her this few pages of paper, and we had a discussion, and she told me, no, I don't want you to do that. It's going to be ridiculous. We had this sort of dialogue for a while. This one was this some 5 years ago, maybe. And finally, progressively, we looked at pictures, we looked at documents in her place, and the idea took shape to put flesh around the skeleton of this chronology. And progressively, without fully realizing, I think Irena accepted the project. There was never a moment where I had to push you, or you. You pushed me a little. I did push you. I did, but I didn't need any violence. Yes, but maybe. Taip, mano klausimas buvo tiesiog. Tai kada tas jau atėjo galutinis supratimas, kad štai knygos reikia ir kaip galų gale vyko tas pats kūrybinis procesas, ar Yvas, kad turėjo kažkokią tai konkrečią idėją ir iš karto ją pristatė Irena, ir tai buvo kažkiena diskusija, dialogas, ir jis sakė, kad
ta idėja knygai gimė kažkur, na, maždaug prieš 5 metus ir visai pristatė idėją, sakė, kad, na, šiek tiek paspausti Ireną reikėjo, nors smurto naudoti ir neteko, tai, bet vėlgi, na, buvo noras pažvelgti į tai, kaip paraleliai, ar ne, vienu atveju mes turime konkretaus asmens gyvenimą ir šalia vyksta tie didieji istoriniai įvykiai, kaip Lietuvos istorija, ir kaip viena atitinka kitą ir kokį mes sąryšį randame. Buvo galų gale gausybė fotografijų, nuotraukų, kurias kartu peržiūrint vėlgi, na, kaip jas apauginti tuo pasakojimu, pavadinkim, mėsa, ar ne, na, padaryti tai vaizdingą, sultingą pasakojimą. It's a meeting of two ideas. One is a friendship and a sort of empathy there was a person on the one hand, and then the feeling that a certain ideological route had to be described because it is emblematic and useful. So it is the convergence of a psychological attitude and an intellectual reflection that the book came in existence. Ir ta knyga yra, na, sąryšis tų, na, dviejų dalykų, asmenybės istorijos ir ta, tam tikros, na, istorijos apžvalgos ir vis kaip visą tai pasiekė, na, konvergenciją, susitikimą pasakojime. And okay. Oh, you are the history. You are the one about whom actually all this history revolves around. But actually, our topic for today it's based on this book, but it's not the whole book. We decided to discuss the situation of the Jewish people in the Soviet Union after the Second World War. So I guess it was Žilvinas or your Mr. Eve idea. And could you just simply like present the topic? What was the situation and why it's this so important topic because we know a lot about like what was happening during the Second World War. We know about the Nazi period, and then it somehow, at least I can speak from my own experience, it was a kind of a, let's say, black hole, empty hole, what was going on afterwards, and I was very surprised while actually also speaking with Irena, reading this book about the developments afterwards. Well, first of all, the book is in English, yeah. And it's intended mostly for English, for Western readers. And the books which are, it's slightly less so now, but which were available until recently, were very often prejudiced. The books about Lithuanian Jewry published in the West. Often, too critical vis-à-vis the Lithuanians, oversimplifying a complex history. And one of the ideas was to show the complexity of the landscape, the complexity of the feelings, and of the situations at the different periods. And one of the, again, the difficulties I had to face was putting my feet in the atmosphere of pre-war Kaunas, the different phases of the war, and then the different phases of the Soviet history, without any without being too schematic,
Tai gerai, man kaip tik metas išversti, ne, ką pasakė ponas Ivas, tai aš klausiu jo apie tą laikotarpį, kurį mes pasirinkom savo diskusijai, tai yra žydų padėtį Sovietų Sąjungoje po antrojo pasaulinio karo. Jisai sakė, kad na, jo knyga visų pirma yra labiau skirta vakarų skaitytojui, kuris na, galbūt ne tiek, kad turi mažiau žinių, bet ir tos knygos, pasakiau, kurios buvo vakaruose paskelbtos apie žydus, na, dažniausiai buvo tokios na, pilnos prietorų ir tam tikra prasme viską labai supaprastinančios ir pernelyg galbūt kritiškos ir lietuvių atžvilgių, tai jam norėjusi savo knyga atskleisti visą tą na, to meto konteksto sudėtingumą, kompleksiškumą ir galų gale na, pabandyti įsijausti skirtingus laikotarpius, kurie ir atsiskleidžia toje knygoje. Tai viena vertus smetoninės Lietuvos laikotarpį, kita vertus tą laikotarpį, kuris apima antrąjį pasaulinį karą ir po to sekusi periodą na, sovietinę visą erą. The vision which dominates in the West is very often extremely schematic, opposing white and black, opposing periods without any comprehension of the interaction between the different periods. And something I try to do is to show a sort of continuity, how one thing bring about the next thing, and how it took place. Visi pasakojimai, dauguma pasakojimų, kurie pateikiami vakaruose, yra pernelyg tokie schematiški, pernelyg netgi manichėjiški, kuriuose na, yra viskas vaizduojama tarsi juoda, balta spalvomis, tarsi na, to gėrio, absoliutaus blogio dvikovo galų gale vėlgi yra na, tas stokojimo suvokimo, kaip laikotarpiai skirtingi tarpusavyje sąveikauja ir kaip viena išplaukia iš kito, tai norėjusi na, atskleisti tiesiog tą sąryšį tarp skirtingų kontekstų ir pagilinti na, to vakarų skaitytojo suvokimą. But please tell more about like how did it let's say, how did your work progress? Like, you had the basic idea, and then how everything like? Well, like in a historical work, I had a frame, a chronology, yeah. a general history, which I tried to make as veridic, as true as possible. Mm-hmm. Looking at different aspects, that's one side of the story. Mm-hmm. And then I had documents and interviews. Mm-hmm. And I tried to mix the different elements into one narration. Mm-hmm. Tai, na, vėlgi, tas darbas vyko, tai buvo istoriniai faktai, istoriniai dokumentai ir buvo dialogas, kuris visą tai papildė. Pagilino visą pasakojimą. But I guess it's your work wasn't just simply about telling the history, the factual history. It has also a moral, let's say, message to our times, which is clearly speaks through the person of Irena that you describe in the book. For me personally, for example, there was some very touching moments in the book, so it's like my, it's not just a question, but eyewitnessing when I've read, especially I remember two parts. One part was when your mother said those very commemorative words that do not revenge, do not be like those who perpetrate the crimes. The other thing which was very strongly impressing to me was this sentence that you said that I will remain a Jew until there will be anti-Semites, which is also very strong, especially when I discovered while reading some other books that there were many people who actually were afraid to express their identity openly, who were hiding it and even hiding from, not just from themselves, from their children. Not because they probably they tried to protect them, they tried to help them. They thought that it's better. So, but that's my like
the opinion. So what's this? That's what I try to say. It's this history of more than the history of a person. It's the history of a certain number of ideas. Like, for instance, never accept collective guilt. Mm-hmm. Try to find the real culprits and incriminate them, but do not accuse a whole country of committing crimes, for instance. Do not carry general grudges against the population, but to try to find the truth and to be selective in your reactions. These are values which are drawn from the history of Irena and from her environment. Many citations of people whom I borrowed passages like Vita Ostrolechi's, to cite just one, have brought an insight into a philosophy of life and a history of ideas, which I think is very important for Lithuania today, and not only for Lithuania, for Europe. It's a faith in the human being. It's a way of recognizing, of looking for the truth, and never accusing. It's really a philosophy of life which is behind this this text, more than a simple history of a person. This is at least what I try to. To make out, but of course, in a way which is readable. It's not a catalogue of virtues. I try to embody it in the history of both of a person and of a region, not just a country, a region, because a part of the book also concerns the Soviet Union. Germany is also very present. Russia is also very present. But, for instance, the family of Irena is less present than it could have been in a biography for different reasons, because Irena didn't feel that I should dwell more on these questions. Her daughter was very shy, so I insisted more on the intellectual and moral aspects. Tai mano klausimas buvo apie tai, kad na, ši knyga nėra tik taip paprastas istorijos pasakojimas, ta prasme, kad yra pristatomi istoriniai faktai, bet tai yra knyga, kuri turi labai stiprią moralinę žinią mūsų laikams. Ir aš minėjau na, tiesiog dvi tokias istorijas, kurios man pačiam paliko didžiausią įspūdį. Tai viena vertus karo metais mamos priesakas nekeršyti, nebūti tokių kaip na, tie, kurie vykdo nusikaltimus. Kita vertus stiprybė būti, neslėpti savo tapatybės, kai ta tapatybė yra tam tikra prasme stigmatizuojama. Ir ponas Ivas irgi atsakė, kad na, jisai vieną vertus nenorėjo padaryti knygos kaip kažkokio tai na, dorybių katalogo. Jisai norėjo atvaizduoti taip, kaip tos dorybės įsiskleidžia istorijoje. Ir kita vertus tai yra na, moralinė žinia labai svarbi mūsų laikams apie tai, na, kad galų gale vėlgi nereikia apie kolektyvinės kaltės atmetimą, apie tai, kad atsakomybė visada neša konkretus asmuo, apie nuoskaudų nelaikymą užantyje, na, puoselėjant kažkius neigiamus jausmus. Ir kita vertus, per tai, per visą šį pasakojimą atsispindi ne tik Lietuvos, bet ir na, viso regiono problematika ir sudėtinga situacija šiandien. Maybe you want to add something. You are so politely listening and actually I always want to include you, but I'm somehow, because I know that you are reluctant, so I can also absist from including you, but probably you have a lot to comment on, to probably even share your opinion. How did the work develop when you were working together? What did you want, for example, to be included in the book? What kind of message did you want to send while developing the project of this book? Klaus, gal aš lietuviškai? Gerai. Kokia žinia, tai man atrodo, kad
Donatas labai jautriai suprato ir pasakė jau mano žinią. Tai yra mano motinos priesakas, kuriuo aš, aišku, tada nesupratau. Tai buvo mano paskutinis pasikalbėjimas su mano motina, nes ji buvo įkalinta ir buvo nužudyta 7 forte, jai buvo 35 metai. Nepaprastai, aš tada net nesupratau, ką ji man taip sako, tik tai man ir žodžiai įsiminė labai, todėl aš tik paskui ir tai man labai padėjo gyvenime. Ir ji man tada pasakė, kad, reiškia, gyvent pagal savo išgalės, gyvent su tiesa ir niekada nekeršyti, ypatingai dėl asmeninių sumetimų. Nu, toks laikas buvo, kada žmonės keršijo, aš to niekada nedarau. Ir neturėjau poreikio. Tai vat, man norėjusi taip pat pasakyti, kad negalima kaltinti tautos niekada. Kad jeigu jūs paklausytumėt, koks yra mano identitetas, tai aš jau pasakysiu, kad aš esu žydė ir visada jie liksiu, kaip jau pasakė, kol yra antisemitų. Bet aš esu ir lietuvė. Ir aš gyvenu lietuvių kultūrai. Lietuvių kalba yra mano kalba. Ir aš moku jidiš taip pat, bet aš užmiršau tą kalbą, nes jos dėja nevartoju. Ir man norėjusi galbūt statyti tiltus, leisti žmonėms suprasti tą paprastą krikščionišką tiesą, kad galima gyventi ir galima kažką pasiekti tik per artimo meilę. Man tai yra brangiausia. Tarp kitko, tai yra ir žydų toroj, kad mylėk savo artimą. Ir Kristus tą pasakė. Ir dėja, krikščionybė irgi suprantama labai dažnai, kaip čia pasakius, siaurai, ne iš esmės. Todėl, kad ta artimo meilė, tai ne toks paprastas dalykas. Arba mylėk savo priešą, arba atsuk savo žandą. Tai labai nėra lengva. Tai reikalauja labai didelių tokių dvasinių pastangų, bet aš to nejutau, matot, aš pati sutikau labai daug gerumo. Ir aš pasakysiu, kad pavyzdžiui, mano gelbėtojai, ypatingai, kad pasakysiu, Strimečių šeima ir ponia Ladigienė, kuri tapo mano antra motina, jie leido man. Ir ne tik išgelbėjo fiziškai mane, kad aš va dabar galiu sėdėti su jumis ir kalbėti. Jie leido man tikėti gyvenimu ir žmogumi. Aš mačiau gerumą. Ir todėl aš aš niekada neturėjau jokio poreikio kaip nors kam nors daryti blogą. Ir žinot, kai darai kam nors blogą, tai paskui tai taip tau pačiai atsiimti. Paskui negali nei mėgoti, nei gyventi. Taip, kad čia net ir. Tai va, tai buvo ta žinia, kurią aš norėjau pastatyti. Man brangios abi tautos ir aš noriu. Man atrodo, kad jūs turi daug bendrų. Man atrodo, kad aš sutinku su popiežium, kad judaizmas yra lopšys ir krikščionybės. Ir kad nereikia čia nieko prieš pastatyti, labai norėčiau, kad žydai taip pat į tą taip vertintų ir žiūrėtų į krikščionis ne tik iš tų visų skriaudų, kurios kadaise buvo, bet ir iš to pozityvo, kuris yra dabar, ypatingai po Antrojo Vatikano. Nu, tai vat, galbūt ne visi su manim sutinka, bet tai yra tai, ką aš jaučiu ir ką aš norėjau pasakyti. I realize I did not answer you one question you asked at the beginning, which is why did I do that? I mean, it can be strange to see a Frenchman writing a book in English about Swinging Jew. Yes, of course.
Tai aš suvokiau, kad pačioje pradžioje neatsakiau į vieną iš tavųjų klausimų ir aš sutinku, kad gali atrodyti labai keista, kad prancūzas nusprendžia angliškai parašyti knygą apie Lietuvos žydę. Considering first, I'm not Jewish. Aš pats nesu žydas. But I am. I had a, for historical reasons, a very, very long-standing interest for Jewish questions. And I have had a chance to visit Lithuania very early in the early 70s of the 20th century. Tačiau aš labai ilgą laiką domėjausi su žydais susijusiais klausimais ir turėjau progą gana anksti dar 8-ame dešimtmetyje aplankyti Lietuvą. And I was fascinated both by the ability of the Lithuanian nation to survive its improbable history, this non-Jewish Lithuanians here, huh? And also by the Litvak history, about which I have, together with my wife and to some other friends, written several books before this one. Mm. Tai aš buvau sužavėtas vieno vertus na, lietuvių tos gebėjimo išlikti ir išsilaikyti sudėtingais laikais. Kita vertus buvau sužavėtas ir Litvako istorijos, apie kurią kartu su savo žmona dar prieš šią knygą parašėme kelias knygas. Yes, otherwise it would not have been possible to enter into these complexities without a certain basic knowledge of the history of the region, of course. Be viso to būtų labai sudėtinga, be viso to pagrindo kalbėti apie regiono istoriją. So this is the background, personal background of this involvement. Tai yra mano asmeninės pamatas, ant kurio aš sukūriau visą šį darbą, visą šį kūrinį. But you had also an interest, Eve, I remember you told me that in your childhood your father was very close to a Jewish family, you saved and you were friends with them, so you have also a personal experience. Irena tiesiog priminė, kad Ivas ir vaikystėje turėjo tą santykį su žydais per savo šeimą, kad jo šeima padėjo, gelbėjo žydus, taip kad tas domesys neatsirado visiškai iš niekur, nuo nulio. Indeed, I spent the war in part with the family of a good friend of, and partner of my father who were Berliner Jews. Mm-hmm. But they were Yekis, not Litvaks. Tai aš karą praleidau iš tikrųjų kartu su savo tėčio geru draugu, partneriu. Tiesa, jisai nebuvo Litvakas. I learned German as a child, not Yiddish. Mm-hmm. Got my interest in Yiddish much later. Ir būdamas vaikas, aš iš pradžių išmokau vokiečių kalbą, o jidiš jau išmokau žymiai vėliau. And I was fortunate to meet the very beautiful people in this country, Jews and non-Jews, like Emanuelis, whom I'm so glad to greet here today. And this was a remarkable souvenir. I share with Susanna, of course. But I think we should really mention our so close friend Henri Minceles. Henri Minceles. Was probably known by many of you. Yes, yeah. Henri Minceles is a French writer, a Jewish, who wrote the first book about Vilna, the Jerusalem of Lithuania, which is a very thick book, which has been translated into Lithuanian a few years ago. And we just want to add a word, we also published a book in Lithuanian, Lietuvos Žydai, a few years ago, together with Henri and Suzanne, in Lithuanian this time. Tai ponas Ivas. I try to be short. And I try to multitask.
So, tai ponas Jovas sakė, kad jis labai yra laimingas, kad jam čia Lietuvoje teko pažinti daug nuostabių žmonių, tiek lietuvių, tiek žydų. Vienas iš jų štai čia sėdė Manuelis Zingeris. Kitas žmogus, kurį ponė Susan paminėjo, tai yra Henri Minselės, žmogus, kuris parašė storą didžiulę knygą apie Vilnių kaip Lietuvos Jeruzalę. Ir kartu jie yra taip pat išleidę knygą ponas Yvas, Suzanne ir Henri apie Lietuvos žydus. In 1993, Emanuelis with the Jewish Museum organized the conference of in Vilnius about the Lithuanian Jewish history, which one of the first events of this type in which we attended with Emmanuel, with Rémi Celeste. Aš noriu irgi prisiminti, tai 1993 metais Emanuel Zingeris organizavo žydų muziejuje konferenciją apie holokaustą. Apie holokaustą ir tuo metu kaip tik ponas Yvas su Henri Minselės Odile Chaudanas and Philo Breckstein. These were the four French organizers. Ir dar tų, kurių pavardas paminėjo, ką tik atvyko jie į Vilnių. So much to say in so little time. Per daug ką papasakoti, per daug įtumų palaikyti, bet aš vis dėlto noriu pasakyti, aš noriu prisiminti iš mano Zingerį per sąlygį. Jis pas mane savaitę gyveno, nes neturėjau kur būti Vilniui. Buvo toks plonas. Nepanašus kaip dabar. Nepaprastai poetiškos dušio žmogus. Labai mėgau poeziją. Nu, tiesiog aš buvau jo sužavėta, todėl jis ruošė kalbą, kurias turi pasakyti sąjūdžio kongresą. Jis buvo labai didelis patriotas. Buvo Kubiliaus aspirantas. Ir man tai labai irgi brangu. Ir jis iš tiesų ir pasakė kalbą, ir jisai buvo Landsbergio žmogus. Ir turiu pasakyti, kad nepaprastai buvo jisai Jazau. Tai kai mes sėdėjom namuose, pas mane buvo beprotnamis, kai jis buvo. Todėl, kad jis vaikščiojo ir jisai jaudinosi ir pilnai namai buvo pilni jo. Ir aš labai užjaučiau tą apie. Nu, ir mes labai gražiai paskui jis dar užmiršo, pas viską užmirždavo. Pas mane irgi užmirždavo. Pas mane, man rūdos, dar kažkur liko jo marškiniai, kurie jo namuose. Ir aš labai žaviuosi tuo, kad Emanuelis niekada nepasikeitė, niekada neatsižadėjo, nors galbūt ir ne visko sutinka visada, bet jis liko tuo, ko jis buvo per tą sąjūdžio kongresą. Ir tai yra labai lengvių galvo už tai. Čia yra, jau galima perėti prie tavo knygos, aš būčiau dėkingas. Now I think I kind of monopolized at the beginning the right to ask questions, but as Eve mentioned, there are people here, many people who know Irena very well, who know Eve very well, so they, of course, all of you have questions, so now let's switch to multi-dialogue, let's say, and I saw that you are. I am Tomas Čepaitis, Minister of Foreign Affairs of Užupis Republic, which we organized against all the future that humanity have in their mind. Because everything that we can imagine concerning humanity will be worse than we can imagine. And so we tried to to follow a community in one district, to be close to, also where we are close in this call, and to look into each other's eyes and to see if we really believe that or not. Irena is my mother's friend, Natalia Trauberg is my mother,
who is a daughter of the Jew from Odessa. We are not Litvaks. We joked with my mother that these Nazis would kill me, but not her, because I have a mother lying, but she hasn't, her father is. Yeah. So, but she was the most beautiful girl in the lineage. And Venus too. And Venus maybe too, but where? Especially it was a legend. Sure. And she was kind of, clever. And, what does it mean to be clever? On the deathbed, she said that я такая глупая, я действительно ничего не знаю. But the same words were said by Socrates and Thomas Aquinas. So sorry, what I wanted to ask in this question, is it really a bridge or something, is it really so antagonistic, some antagonistic things between Jewish and Lithuanian? Everything, I am always an outsider. All my life I was an outsider, and it's a good position for me. I like to look outside the hole. So the question is, is there really any antagonism? We live together. I am Jewish and Lithuanian. My father, Virgilijus Čepaitis, was kicked out of Seimas as being a state secretary or something. And, well, so in my family there were some stories. How it comes? My meditation is based on a line from Isaiah, the prophet Isaiah, that народы как капли из ведра. I always question when I'm reading the Old Testament, I always question every line. Is it really so? What does it mean, народы как капли из ведра? Nations, Lithuanians and Jewish are like drops from the bucket. Yeah. What does it mean? It means that nation or problems means nothing. Or what does it mean? This Isaiah is great. What does it mean, really? Is it really a problem? How is it? Yesterday, in the interview to the Monocle magazine, I emphasized this problem that nobody can speak in the right voice about Jewish-Lithuanian problem, except Irene Veisaitė. Irene Veisaitė can speak about that because she has a voice, she has a story, and everyone who speaks are speaking louder than it should be, or quieter than it should be. Problema yra ne tame, šnekam apie šitų problemų Lietuvoj, neteisingų intonacijų, neteisingų balsų. Tai yra problema, o ne tai, kad yra problema arba nėra problemas, kad žydai yra buvo kažkaip žudomi dėl lietuvių uniformų. Yra problema, kad kaip tai paduodama. Tai yra groteskis. Groteskiškas padavimas yra nuo ieškojimo. Aš kaip outsideris susidūrėjau su to rašydamas romaną apie išėjus iš Gedroids. Ir aš atvažiavau tenai, klausiu kapinių sargo, kur čia yra žydų kapinis. Jisai manęs klausė, kas tie žydai, tokie į gruzinus panašus. Ir aš tada supratau, kad kaip jinai išsirutuliavo tą problemą žmonių sąmonėje. Tai, kas yra dabar, yra tose paduodamose laikraščiai apibraižose apie žydų lietuvių santykius, nėra realiai padėtis. Pati situacija spėjo išsivysti tiek, kad vien romanas apie ją, ne Nesvanagaitė ar kas ten parašė, tą reikia žinoti, bet kaip išsivystė tas yra įdomu, tai yra Dievo valia. Kaip jisai, tai yra šventosios dvasios.
krikščionės, kaip tas išsivystė, kas su to darė? The Ukrainian and Jews, it's not a simple story. In many ways, they are brothers. In many ways, they are very much alike, but it's the syndrome of the small difference which applies here. The fact of being similar does not make coexistence easier. Then there are many. Yes, to translate. Yes, okay. Lietuvių ir žydų istorija nėra paprasta. Daugeliu atveju mes galime sakyti, kad esame broliai. Daugeliu atveju mes esame labai panašus, bet na, yra to mažo skirtumo sindromas, kad tai, kad nu, mes esame labai panašus, dar nepadaro to garantiją, kad sugyvenimo garantiją. You eat the same food and share 6 or 7 centuries of history. Mes valgome tą patį maistą ir mes dalijamės bendrą 6 ar 7 amžių istoriją. But there are some corpses in the closet, and the truth is not yet very clear. Tačiau, na, yra tam tikrų korpsus in the closet, skeletai valgome. Skeletų spintoje, teisingai, va, tai ir dėl kurių kyla, na, neaiškumų, nesusipratimų, nesutarimų. There is still a long way until the full knowledge is disclosed and full acceptance of this knowledge is there. So, well, there's work to be done, and I think Lithuania is on the way. It's even not doing so bad if you compare Lithuania to other European countries. I'm talking about the genocide. Ir iš tikrųjų dar yra labai ilgas kelias, kad na, mes pasiektume tą žinojimą ir galų gale tas žinojimas ne tik būtų pasiektas, bet ir priimtas, suprastas. Tačiau Lietuva na, šiame kontekste atrodo gana gerai, lyginant na, kad ir su visos Europos šalimis. Ir, na, čia, aišku, ponas Ivas turi galvoje holokausto klausimą. Considering you remain in the Soviet fridge until 1990, I think you have even been rather fast. Turint mintyje tai, kad mes iki 90-ųjų metų buvome na, uždaryti, užšaldyti tame sovietiniame šaldytuve, tai iš tikrųjų mes na, pasiekimai na, yra gana ženklus. But the truth has to be said, exposed, and the point of view on the truth has to be modified to go towards a reconciliation. Tiesa turi būti atskleista, tiesa turi būti pasakyta, nes tik tai gali atnešti tą susitaikinimą, kurio mes siekime. And that's what a few people in this room are trying to do, I know, and I think that's wonderful. Ir tai man yra tai, ką kai kurie čia sėdinti žmonės ir savo kasdienę veiklą ir bando pasiekti. Ir tai yra nuostabu. Aš negaliu atsakyti, kur čia patys išėjo. Jūs išėjote. Čia patys išėjote sulaukęs atsakymą. Taip? Bet vienu žodžiu atsakyti klausimą, iš kur eina antisemitizmas, aš nežinau. Negaliu atsakyti. Bet aš žinau, kad reikia įveikti tą. Tos prietarus, stereotipus, kurie egzistuoja mūsų sąmonėje. Ir tarp kitko reikia labai gražiai pasakyti ir iš abiejų pusių. Ir nereikia reikia neapibendrinti, nesakyti, kad ten žydai išdavė Lietuvai, nereikia sakyti, kad Lietuvai išdavė žydus. Tai buvo, tai stereotipinis mąstymas yra. Ir mes visi esam žmonės, ir mano svajonė, mes tikrai turim panašumų. Žinot, kai čia buvo prezidentas Peresas Izraelio, jis labai gražiai pasakė. Jis pasakė, kad mes labai panašus, mūsų istorija panaši su Izraeliu. Mes labai sunkiai išsikovojom nepriklausomybę, ir jie ir mes. Ir mes taip pat apsupti didelių dramblių, kurie nėra mums palankus, o tai irgi liečia ir mūsų ir juos.
Taip kad mes tikrai turime, reikia galvoti apie ateitį, reikia galvoti apie bendravimą, apie... Dabar neseniai, pas mus to nerodė, bet aš buvau Anglijoje ir mačiau vieną žydį, kai buvo Vokietijoje teismas esesininko, kuris Aušvice, kaip sakant, ruošė žmonės dujų kamerai. Ir atėjo tokia pagyvenusi žydė ir pasakė, dabar praėjo jau tiek metų nuo holokausto, atėjo laikas nebekaltinti ir dovanoti. Ir kad jūs matytumėt, čia aš mačiau per televiziją tik tai, aišku, kai kas jie smerkė, bet jie taip apsikabino, šitas esesininkas, senukas visiškai, vos neapsiverkė. Ir aš manau, kad galbūt per tai jis suprato, gal jis kažkokią atgailą padarė. Ir mes turim žinoti, kad mes pirmoji eiliai žmonės, mes broliai. Ir aš nežinau, seselė Alma, ar aš galiu pacituoti iš jūsų laiško, gabaliuką? Galima? Seselė Alma yra Juozo Urbšio giminaitė. Dukterėčia, kaip suprantu. Ir kartai pokalbėje jinai pasakė, kad Ažuoliuko dirigentas yra ir kūrėjas, yra žydas Perlšteinas. Ir Urbšys jai pasakė, visų pirma, jis yra žmogus. Suprantat, vat tas turi viduj būti. Dabar dėl klausimo, vat, labai aktualaus mums Vanagaitės knygos. Bet ji parašė gerą knygą. Ji pasakė tiesą, ji nemelavo. Ir man atrodo, kad kada man atėjo pasakyti, sako, nu o kaipgi šitaip jinai taip kalba, prie ko čia mes, kodėl mes dėti, prie ko mes čia, taip sakant, kalti. Niekas nekalti. Bet prisiminkit Venclovo straipsnį, vieną iš pirmųjų, jis ir šitas Antanas Terleckas. Ta pačia dvasia parašė 76-78 metais. Ir Tomas pasakė, kad tauta tai yra ne mechaninis organizmas, o organinis organizmas. Ir jeigu jums skauda pirščiuką arba pilniuką, jaučia visas organizmas, nes jūs organinis, ne radio, jeigu šiems klemputė iš radio, tai nieko jis neveiks. O čia viskas kartu. Tai vat ir tauta yra organinis. Ir niekas nekaltina, niekas jau nieko nesako, bet reikia turėti suprasti, kad kokia tragedija įvyko. Paskaitykite vat Vanagaitės knygą, aš nesu jos didelė gerbėja, bet aš renkiuosi už tą knygą. Ir aš turiu pasakyti, kad aš antrą kartą skaitytume išgyvenau holokaustą. Jį tikrai įtikėjo. Tai buvo baisu. Tai buvo baisu. Aš net negalėjau skaityti tų puslapių, kur pavyzdžiui, jie rašo apie 7 fortą, kur buvo nužudyta mano. Aš tai išgyvenau, aš niekada nebuvau 7 fortą, aš net negaliu prie jų prieiti. Tai vat, man atrodo, kad reikia kratyti šitą. Ir tas pats su Lenkais. Lenkai yra mūsų broliai. O jeigu jų yra nacionalistų, tai yra jų nacionalistų. Jie žiūri į mus kaip į valstybę. Menkesnius, ne tokius intelektualus. Dažnai aš tą ir pati pajusdavau Lenkiją. Bet tai nereiškia, kad aš turiu negerbti Lenkų. Ir didžiulė kultūra ir ne visi Lenkai ir nieko nereikėtų daryti. Tai va tik pasakyti. Atsiprašau, jūs negaliu paklausti. Aš gal ne tiek paklausti, kiek padėkoti už tokią labai paprastai suformuluotą ir labai teisingai suformuluotą mintį. Kad mes esame tauta, kuri poro tūkstančių metų kentėjo nešė kolektyvinę atsakomybę už būtus ir nebūtus daiktus. Šiuo metu, kai vyksta tokia diskusija Lietuvoje iš naujo, sužadinusi visas padugnės, kito žodžio neturiu, iš visų pusių, nesakau jų tautybės, labai svarbu, kad mes žydai pirmoji eiliai pasakytumėm, kad nėra kolektyvinės atsakomybės ir mes nesame kaltintojai lietuvių tautos sirena, tai labai gražiai pasakė, o jūsų mama suformulavo iš vis vienu sakiniu. Tai vat tokį,
čia šiandien va, tai, ką aš išgirdau, tai yra atsakymas į labai daug šitų dalykų, prirašytų straipsnių, kaltinimų, šlikščių komentarų. Tenka pripažinti jie ir žydų, kurie negyvendami Lietuvoje nori būti pačiais didžiausiais, teisingiausiais žydais. Nėra nei teisingų, nei neteisingų žydų, mes visi esame, kaip ir su lietuviais. Aukos turi būti vardintos, budeliai turi būti vardinti, gelbėtojai turi būti iki, nežinau, septintos kartos su mūsų puoselėjami, o liudininkai turi apie tai kalbėti. O tiek, ačiū, Irena. Aš, pavyzdžiui, kaip lietuvė, aš pykstu ant vokiečių, todėl, kad jie pavertė mus budeliais. Jie išnaudojo mus, aš pati mačiau, kaip jie fotografavo, kaip lietuviai žudo, arba šaudo, arba muša. Tai, suprantat, ir kada, gal jis ne vietai pasakė, bet kunigas Doveika, kada Rūta pristatinėjo knygą, jis pasakė, kad visi yra aukos. Ir budeliai, ir tie, kurie nužudyti, bet tam kontekste to galbūt negalima buvo tada pasakyti. Bet jeigu jūs pažiūrėsit giliau, tai gatvė yra aukos tie, kurie tapo budeliais. Jie yra aukos. Džiugu matyti, na, išvykusią estafetę. It's very nice to see the bridge functioning bridge. Well, the bridge was broken before between pre-war Kaunas. Pre-war Kaunas life and the current life of independent Lithuania is not so easy. Everything is dispersed. Mano klausimas būtų, first of all, thank you for continuation of your attention. Eve, thank you. This year will be 25th year of restoration of our re-established diplomatic relations between France and Lithuania. Indeed. And thank you for all diplomats who were at home in Paris during 1940 until 1990, having diplomatic license in Paris, that they are Lithuanian yes. diplomats when Lithuania was occupied. So, not recognition of our occupation. Thank you for being together. So, coming back, I would like to ask Irina, I would like to share my joy having found everything book, and would like to point a very important part of your activity in the 90s, when you were working with George Soros. You published hundreds of books in your department. Here was for so fragile Lithuania, and so uncertain Lithuania, was so important to be certain in the liberal Western values. Hundreds of books, translations from English mature authors to Lithuania, and spread through middle schools. The same books now were in Russia, where we have now the books put to the fire in Russia, just open foundation books in Russia. So in this case, Lithuania still have the message from pre-war Lithuania, that Lithuania applied to be a mature Western country, applied to be before 1940. Lietuvos svarbiausias dalykas, kad Lietuva pabandė ir vėl sėkmingai įsitvirtinti per 22 metus iki karo. Dabar mes matome čia toje knygoje karinius paryžietiško Kauno portretus ir dabar nevisiškai aišku, ar dabartinė Lietuva pasiekė tą patį lygį, kai buvo iki karo. Turi gražu, neaišku, ne tokia pat vakarietiška. Klausimas yra kitas. Jeigu jūs, Irena, žinot dvi kalbą, ne dvi, daug kalbų, bet jidiš ir lietuvių, ir aš jie moku, čia kas, kai kas sėdintis ar to irgi moka, tai mums yra du gan skirtingi pasauliai. Lygtai tu būtum vienu metu ir norvegas, ir italas. Čia toksai truputėlį viduržymio jūros baseino inkliuzas šiaurėje. Ir tu, vienas pasaulis faktiškai neegzistuoja beveik, tas buvęs jidiš. Jūs dar užgriebėt tą okeano matymą, Atlantidos, tą gabalą, tai buvo tauta, dar viena tauta. Ne tik tai buvo žydai Lietuvos piliečiai, bet buvo antra tauta šalia lietuvių, kaip europinė jidiš tauta. Kaip mes išlaikysime tai, ką vadinasi decline, tą anos pusės nebuvimą, o šitos pusės tik nuo laiko vanagaitės knyga, jūsų knyga. Dar vieną konferenciją. Čia įvoktinga. Jo. Tai knyga apie jūsų mesidžią.
Tai kaip mes išlaikysime, nebūnant tom plačiosiams įdešmasiams susidomėjimą, kaimynų kultūra, kai jinai iš esmės neatskleista. Kai mes susiformuos tas gailestis, kad nėra kaimynų. Kad gailestis, kad nėra kaimynų. Aš labai trumpai. Kaip tas nebuvimas antros tautos Lietuvoje, čia ne Niujorkas ir netgi ne Paryžius. Tai kaip mes išlaikysime, kai antroji pusė yra tik keletas žmonių, o lietuviams sužinoti apie žydišką, šiaip platų žydų palikimą yra pakankamai sudėtingas dalykas. Tai mes gyvensime vienos vanagaitės knygos, kitos, nuo vieno susidomėjimo šurmulio iki kito. Kaip mes išlaikysime tą nebuvimo, žydų nebuvimo Lietuvoje naštą, kad tas dialogas būtų tarp esamos ir esamos pusės. Kadangi Litvakams žuvus egzistuoja tik tai bendrai Izraelis. Čia yra labai sudėtingas klausimas ir jis mane šiek tiek, jeigu kadangi aš pastoviai įsivaizduoju gausą iki karinių žydų, buvimą jų, liaudės dainas, visą tą milžinišką palikimą žydišką Lietuvoje, rašytojus, poetus. Jūs pati rašėte apie pirmosius poetus, kurie perėjo į lietuvišką pusę, Matvėjo Alkinaitę ir kitus. Kaip mes atlaikysime tą frontą, kai viena pusė yra nutildyta? Paprasčiausiai. My question to you will be, how we will keep the Jewish line inside of Lithuania when Jewish side doesn't exist? In looking to the pre-war huge presentation. Thank you very much. That is fantastic. I understand. Thank you so much. Thank you so much, Emmanuel. I think that the Jewish community of Lithuania is very, very small, although active, but the heritage of this community has spread all over the world and illuminates the world culture and world democracy. It's very important for the world. And to some extent it is coming back to Lithuania from the outside because of the remnants of the heritage. So nothing is completely lost. Everything is still living somewhere. I'm trying to be sure. Lives are lost. Yeah. Yeah. Yes, lives are lost. Of course. Ethnicity is lost. Ethnicity. Aš trumpai tik išversiu, ponas Ivas sakė, kad na, dabartinė Lietuvos žydų bendruomenė yra maža, nors ir aktyvi, tačiau na, vėlgi litvakų paveldas yra plačiai paplitęs visame pasaulyje, jis yra aktualus, svarbus ir tam tikrą prasme jis į Lietuvą dabar grįžta jau ne iš mūsų vidaus, o iš išorės mus pasiekia ir ne viskas yra prarasta, taip gyvybės yra prarastos, tautos nebėra, bet atmintis dar nėra prarasta. And the life which is, the small life which is starting again in Lithuania now is very different from the pre-war one. It's very much Lubavitch and it's very different from the overall civilization of the pre-war period. Right. And that's passage of time and history, but it's not the same world which is in the process of recreation. We have a question. We have questions. You and then you talk to us. I'm a child of refugees in America, and I attended American universities where I met many mostly Litvak Jews, children actually of that generation. And I would tend to say that memory of life in Lithuania before World War I actually is still very vivid. And for us growing up in America as refugee children, wondering what do we do with our own ethnicity, we found many parallels to the Jewish communities who managed to keep their identity. Maybe the language was lost in some cases, but religion, the just the tradition of having a family meal once a week became, we understood that that's an important aspect. And so in so many ways, right now with the diaspora of young Lithuanians spreading all over, it's one element that I think there could be a very interesting discussion for young people
leaving if they understood a little more of how the Jewish culture existed for thousands of years without a country. Basically, these are questions that I think there another possible bridge could be made. We felt it in America. We found a lot of parallels and a lot of friendships, and it helped us to understand each other and history in the past. You have some beautiful books being published in the States lately. The book of Ellen Cassidy, for instance, was a great help. And I must say, here, some people are doing a wonderful job of trying to remember or recreate the Jewish culture here, like Larissa Lempertiene, whom I've been working for years in the Faculty of History. She's doing a great job about this. So many people should be mentioned. Mm-hmm. And of course the tragedy is there. Nothing will ever bring these people back. But the heritage remains, and it's important. Mm-hmm. It must be valorized. It must be cherished. Aš galiu lietuviškai pakartoti, sakau, aš gimiau jau Amerikoje pabėgėlių šeimoje ir mum augant ten ir lankant universitetus, mes labai dažnai su Lietuvos žydais, lietuvakais susitikdom tik mojomi vaikais gal, kurie anksčiau spėjo dar pasprūkti iš Europos. Bet su jais rasdavom labai daug įdomios bendros kalbos, kai kalbėdavom apie išlaikymą tapatybės, nu žydai kiek tūkstančius metų be tėvynės, bet išlaikė savo identitetą. Ir mum augant Amerikoje, tas labai aukus buvo klausimas, kaip tai padaryti. Ir daug išmokstam, kad ta šeimoje susėdimas vieną kartą per savaitę prie stalo su tėvais, su artima gimine pabuvojimas, daugam tas įspūdį palikęs ir sakau, jaunesnį šeimus tą tikrai perėmė. Ir tuo atžvilgiu matau, kad dabartiniai situacijoje, kai tos diasporos, tiek daug jau mūsų pačių lietuvių dažinėja į Anglijas, į Norvegijas, kitur, ta tema, jeigu ją dar rūpi išlaikyti tapatybę, tai tikrai daug bendros kalbos su žydais galim rasti ir pasimokyti, tiesiog labai daug pamokų iš to. Jeigu ta tema jaunimui rūpėtų. Ir aš manau, kad ją galima vatei kai kur pristatyti ir tokiu būdu ir užves susidomėjimą tos istorijos žydų Lietuvoje. Bet kur? Vykit, kad mes pradėsim skaityti Salanterio teologinius traktatus. Mes nuo to busim tik gudresni ir nuo to bus, reiškia, mes turim truputėlį, leiskit mums truputėlį sužydėti. Šiek tiek, nedaug. Bet tai yra tam tikras kelias, nes Lenkijoje tą procesą mes puikiai matom. Yra fantastiškas Varšuvoje žydų muziejus pastatytas, juk vis tiek 70% ten dirba Lenkų kilmės žmonės, nu nėra tiek žydų. Bet tie žmonės, aš juos mačiau su jais bendravau, tai jie yra labai motyvuoti ir jie labai empatiški ir jie, aš nežinau, ko jie yra blogesni už žydų, svarbu, kad jie tiki tą idėją, jie ten dirba. Tai, sako, kad jie blogesni? Nu, nacionalistam žydų pusės gali atrodyti, kad tai yra nerichti, tai yra blogai. Va, tai čia aš manau, kad kol kas, jeigu mums nieks per daug nesudarytys, viskas bus gerai. Nu, pažiūrėkit, Kaune per vasarį 16 su panka eina maždaug 600 žmonių, o Vilniuje tūkstančiai jaunų žmonių keliauja paskui kuolį ir eina su to maršrutu paruošti. Tai mes akivaizdžiausiai matome, kad nėra taip viskas blogai. Ir, bet sako, bet mes turim pradėti Salanterį skaityti. I can say just one word, that I think the Lithuanians are more and more integrating the Lithuanian component in the history of the country. And some people, even ambassadors like Astaska and Birita Lyoskine in London are doing great work in this respect. And if you look at the National Gallery now, they have an exhibition about the evil, which is quite significant. I think a lot is being done currently. Aš manau, kad yra daug padaryta, lietuvių reintegruojant žydų istoriją, žydų paveldą į mūsų istorinį pasakojimą ir netgi kai kurie ambasadoriai, kaip mūsų ambasadoriai Jungtinėje karalystėje, Skaisgirytė, daro daug. Pavyzdys yra ta pati Yvo paroda nacionalinėje galerijoje, kuri išeina už tolerancijos centro. Okay, and then it's your last question, okay? Ačiū, kad paskutinis klausimas. Paprastai taip ir būna, mažumom Lietuvos būna paskutinis klausimas. Kada
Vytautas yra lietuvininkas. Iš Klaipėdos krašto ir aš tą desperatišką Emanuelio Zingerio klausimą labai gerai supratau ir raminantį Toleikio atsakymą ir kitų čia šiandien. Mes šiandien per pusantros valandas į viską neiškelsim klausimus ir viską neatsakysim. Aš labai atsimenu Gaono jubiliejų ir tą minėjimą, kai vienas kitą labiau pradėjom suprasti. Aš nuo vaikystės buvau šalia čigonų, rusų, ukrainiečių ir kai jų nepažįsti, yra didelė baimė. Bet ir šiandien Irena Veisaitė sakė, reikia geriau įsigilinti ir tos baimės sumažės arba iš viso išnyks. Klaipėdos krašte irgi nori, kaip čia sakė, lietuviai nori sužydėti Vilniuje ar Lenkijoje. Tai Klaipėdos krašte ir universiteto studentai, profesūra nori tapti vokiečiais, lietuvininkais, vaidina juos, kalba už juos. Mes nebeturime tiek inteligentijos. Praktiškai keletas mokytojų, vienas kitas tyrinėtojas. Ir jų traktavimo mes daugiau žavimės, kad jie iškelia faktus, o traktavimą paliekame, kaip ir čia šiandien sakėm, kartais ta rašytoja gal tik tais rašo, kad pasakyti apie tos faktus, bet jos emocijos gal mumis žeidžia. Tai tas transliavimas yra didelė problema. O dabar, jeigu baigti apie tą transliavimą, aš noriu klausti, kaip tą knygą galės gauti Nacionalinė Mažvydo biblioteka. Ir ją reikia turbūt išsiversti į savo kalbą vėl, kad lietuviai suprastų, kas čia rašo. Nes jeigu tu pasikalbėjo, tai trečias turi suprasti. Tai labai dėkojame Irenai Veisaitei už nuolatinį dėmesį lietuvių kultūrai, būnant pačiai Lietuve. Aš atsimenu, kai Vilko vaikus pristatinėjom ir Mažvydo bibliotekoj, kaip jinai rūpestingai kalbėjo apie tai, kad mes lietuviai, o nenorim būti jais kartais ir nesuprantam Vilko vaikų. Ir žodžiu, Lietuvoje yra tokia dalis žmonių nuo Gedimino laikų, kad mes visus pasikvietėm ir nežinom, ką su jais daryti. Dabar atvažiuoja dar ir iš Sirijos. Tai per pusantros valandos viską neatsakysim, bet gerai, kad šitoj bibliotekoje vyksta toks pokalbis ir būsim drąsesni rytoj atsikėlę iš ryto ir pasiimsim knygą ir išsiversim ir ją skaitysim. Tai labai sveikinam autorių ir tas, kas dalyvavo toje diskusijoje, turbūt ir autoriui daug kas paaiškėjo, kaip mes gyvenome. Šiandien geto nebėra, mes nebeturim sienų. Ir galime kalbėtis drąsiai ir aš dėl to visados prie Irenos Veisaitės prieinu, tai pasisveikinu ir sakau, kad buvo labai graži. Ir yra graži ir ant tos knygos viršelio tebėra tas grožis. Ačiū Jums. Kad šitą nuotrauką, jeigu jau jūs ją paminėjot, tai yra padariusi jį labai daug. Čia yra iš mozaikos, teatrinės mozaikos pedagoginiam universitete. Ir Pajedaitė, dėja, jį mirė neseniai. Labai prašau ją pagerbti. Tai yra jos nuotrauka ir ji davė be honoraro tą nuotrauką. Padovanojo ją ir jie labai padarė daug nuotraukų iš mūsų teatrinės mozaikos. Ir yra čia du liudininkai, Reda Pabarčienė, viena mano geriausių studenčių. Ir Vytautas Toleikis, galiu pasigirti, ir kiek mano studentas buvęs. Ir aš dėl to labai laimingo. Štai aš toks protingas dabar. And has always been a multicultural society. In many ways, it's thriving still, but it has a wonderful heritage and has made great progress in the last few years. And I would like to greet here my friend Halina Kometskaite, who has been doing a great job for minorities in this country in the last years. And I think that seen from outside, you are probably one of the most successful countries of the area in accepting differences. It's not perfect. It's far from being perfect. But you are not so bad, and you are progressing quickly. Mm-hmm. Yeah.
Lietuva visada buvo ir tebelieka daugia kultūros šalimi. Problemų visada yra ir iš tikrųjų viskas toli gražu nėra tobula, tačiau na, regione esame, Lietuva yra viena iš tų šalių, kuri pasiekė daug ir pasiekė tokių žmonių kaip Halina Kobeckaitė dėka, kalbant apie mažumus, jų paveldo išsaugojimą, jų atminties išsaugojimą. Ir tokių žmonių yra ir daugiau. Especially when you see how xenophobia is developing in a country like mine. Ypač turint mintyje, kaip tokia, na, kad ir toje pačioje Prancūzijoje, iš kurios yra jūs, kaip dabar kyla ksenofobijos banga. Mes klesnėm, bet Europa žūsta, vat kas kas. So, summing up, I think you were right, many questions were raised, some answers were given. Still we have many more questions. That's why I would advertise you to come to another presentation of this book on the 3rd of March in UNESCO. Then you can come with the other questions which were not touched today and ask them. And it was my pleasure to welcome here Mr. Yves and Miss Irena. Okay, so thank you all for coming, and it was my pleasure. And thank you to Gilvinas for hosting us. Well, I'm so glad to have you. Now maybe it's finished, but there are so many nice people here now at this moment, which I like. I would like to introduce to you. It would be a big part, but I don't know if you have time. Here is staying a man who has done a lot in Jakarta. It's amazing, Mr. Balčiūnas. His person of tolerance of the last year. Taip, taip, tolerancijos žmogus, kaip atrodo. There are here my closest friends, my sister, I would say, this is Janita Masiuliene. Mentioned in the book, and my old friends, the Protale and Antani. And this is here in my sister-in-law, my cousin-in-law, yeah, and my very much beloved two friends. This is Sister Benedicta and Sister Alma. And there behind, I'm so shocked, this came my very old friend, and I really admire him, what he achieved in his life. This is Arūnas Šikšta. Mm-hmm. I don't see everybody now. I'm very thankful to you that you came. And Mr. Todes and all you, and Mr. Gitanis Umbrasas, who published now an absolutely wonderful album, which is impossible probably to buy because it's very expensive. I got it as a present. I'm very proud and happy. And here sits Elė Katilienė, a very old friend of mine, the widow of Ramūnas Katilius, whom I would like to mention. And here is sitting Ingrida Korsakaitė, and who is an old, very good friend and a wonderful woman. She lost her daughter, who was also a friend of mine, Jurga Ivanauskaitė. She was a writer, a absolutely unique personality in Lithuania.
And everything Lampertiene and her husband, Ilya, who is a historian. You see, I'm not trying to write a book. Here is a wonderful translator, Judith Lopersonaitė. And here is a person who is really unique in Lithuania. This is Danutė Silčinskė, who really is working and committed her life to find out and to honor all the Lithuanian Jew savers. Yeah, how to say it, right? Maybe I did not mention that here is an absolutely unique person, but she was already introduced, and the friend, this is Suzanne Placero. I think without Suzanne, he wouldn't have written the book. And where is Vidas Kutelis? Who is he? I can't see. Yeah, yeah, yeah. Yeah, and here is... his wife, yeah, Angelic. And I can tell you when once Vidas came in the Soviet times and knocked, here he is there, and knocked my door, and I didn't know him. He brought me books from my cousin Alec, books which were Samizdat. And I saw that he's a KGB man. And I was very afraid, I didn't let him in, but then we found out, and we are now friends, of course. Aš pristačiau, aš manau, kad dauguma suprato, ką aš kalbu. Visus man taip brangius žmonės, aš jums visiems dėkinga, ir aš dėkinga Ivui už tą knygą vis tiek. Nors ir priešinausi jai, bet jis ją parašė. Ir tikrai labai daug idėjų darbo, ir labai daug ir meilės, ir energijos, ir visą. Ir dėkinga esu be galo Donatui, kad jis apsiėmė didesnį. Ja, mano jaunas irgi draugas, galiu pasiginti. Yeah.
His wife, his
wife is a friend of a friend of mine. And before they came here, they wanted to come back, but they couldn't have time to get back. We have been there. So,
It also wasn't good.